Žmogus negyvena tik tai tam, kad būtų. Šalia jo buvimo visuomet turi būti dar kažkas kita, ką jis veiktų ir kas suteiktų jo gyvenimui prasme. Mūsų laidos herojė Maura Jermalienė niekuomet neapsiriboja vien pagrindiniu darbu. Savo profesinius ir kūrybinius sugebėjimus jis sėkmingai panaudoja kitose srityse, nebejotinai suteikdama džiaugsmo sau ir kitiems. Alitus nėra toks didelis miestas, kad vieni kitų nepažinotume, ar bent jau nebūtume kur nors susitikę, ar ne kartą ir vienu kitu žodžiu persimetę. Čia kalbu apie tuos, kurių darbas vienaip ar kitaip susijęs su aplinkiniais žmonėmis. Stilistė kirpėja Maura Jermalienė viena iš jų. O alitiškiai ją dažnai atpažįsta ne tik dėl jos darbo grožio salone Siciliana ar neįprasto vardo, bet apie viską iš pradžių. Vardą man šitą davė mama. Aš esu tavo tėvas. Jinai skaitė knygą kažkokią tai ir tokį vardą rado. Man šitą vardą davė. Aišku, giminės ir močiutės ypatingai prieštaravo, kad labai keistas, labai ir negražus, kodėl tu vaikui tokį vardą išrinkai, bet mama nenusileido. Ir aš manau, kad aš laiminga su šituo vardu. Dabar jis man patinka. Vaikystėje gal buvo sunkiau, aišku, vaikam būdavo jis juokingas, naujos pažintys irgi labai keistai nuteikdavo žmonės, kad Maura, o, visada nustemba ir dažniausiai pamiršta, būna sunku įsiminti, bet vis dėlto aš patenkinta dabar juo. Jisai išskirtinis. Išties, nepaneiksi. Vardas Maura išskirtinis, kaip ir pati šio vardo savininkė. O išskirtinė pirmiausia tuo, jog yra ne vienos ir net ne kelių sričių profesionalė. Iš pirmo žvilgsnio lyg ir nelabai derančių viena su kita. Pirmiausia, tai aš kaip pagal išsilavinimą esu darželio auklėtoja ir muzikos vadovė. Baigusi su Klaipėdos universitete, iki mokyklinė pedagogika, psichologija su muzikinė specializacija. Dirbau mokykloje, buvau muzikos mokytoja. Po to gyvenime įvyko toks lūžis, kad tiesiog ėjau mokytis į saloną pas gerą meistrą ir tapau kirpėja. Tapti profesionalią kirpėją buvo viena iš Mauros vaikystėje puoselėtų svajonių ir jai tai pavyko su kaupu. Šiandien ji ne tik dirba viename geriausių Alitaus grožio salonų, bet ir yra puikiai žinoma kaip savaitraščio Dainavo žodis grožio industrijos puslapio rengėja. Kirpėją norėjau jo beveik nuo vaikystės, gal daugiau nuo paauglystės, kai šukuodavau sesę, drauges, netgi kirpdavau, įvairias šukuosnes darydavau. Jau aš jaučiau pašaukimą, man patiko tai, bet kadangi mano tėvai pedagogai, mūsų visa šeima pedagogai, tai buvo tokia tendencija baigti aukštąjį mokslą ir dirbti tokį darbą intelektualą labiau. Bet, aišku, dabartiniai profesijai mano tikrai netrukdo išsilavinimas, kaip sakant, tai man tik padeda, nes aš dar dirbu ne tik kirpėja, aišku, aš televizijoje vedu sveikinimų koncertą. Dar turiu savo puslapį Dainavos žodžio laikraštyje, kur pokyčius darau ir visą tai aprašau, aišku, tam reikalinga ne tik kirpėjo kaip meistro praktika, bet tai reikalinga išreikšti ir aprašyti visą tai. Reikalingas vis dėlto man tas išsilavinimas. Mauro sėkmės paslaptis nebejotinai slypi tame, jog kokio darbo ar naujo projekto jį besimtų, visa tai daro su begaliniu užsidegimu ir atvira širdimi, taip išreikšdama savo kūrybinius ir profesinius sugebėjimus. Moteris, panorusios pakeisti savo įvaizdį, drąsiai atsiduoda į Mauros rankas. Esu tokio ramaus būdo, tai pirmiausia, nuteikiu kiekvieną atėjusią panelį ar moterį, kad jinai taps graži. Moterim, aišku, pažymu, kad bus jaunesnė ir, aišku, daug gražesnė, gal stilingesnė, gal įdomesnė. Aš pirmiausia gal paruošiu
moterį, kad jinai labai nusiteiktų ir drąsiai žiūrėtų į tai, ką aš darau ir pasitikėtų manimi. Artimiausi Mauros bičiuliai neįsivaizduoja jos be muzikos, ypač be gitaros, o jos švelnų ir sodrų balsą, skambantį muzikinėme vaizdo klipe ir Alitaus himne, įsiminė ne vienas vietinės televizijos žiūrovas ar radio klausytojas. Nusilenkus įteiksiu ją tau, mano mieste brangus Alitau. Aišku, pirmiausia, tai muzika buvo mano duona. Ir nuo mažens grojau, dainavau, kažkiek kūriau. Labai norėjau išmokti groti gitarą ir paauglystėje tai pavyko. Groju iki šiol gitarą, tai praktiškai vienintelis instrumentas, kurį dabar naudoju, kuriuo džiaugiuosi. Esu baigus fortepijono klasę, bet man nebereikia jo, būtinybės nėra, aš va netgi pianino neturiu, sesiai savo palikau. O su gitara draugauju iki šiol ir visi vakarėliai, draugų suėjimai, visada jie būna su kažkokiom tai dainom, ar mano vienos, ar kartu. И ничего в прошедшем мне не жаль, полная дума юности веселой. И ничего в прошедшем мне не жаль, не жаль мне лет. Mauros kaip muzikos atlikėjos vaidmuo neapsiribojo vien draugų ar pažįstamų vakarėliuose. Ji nekartą yra dalyvavusi bendruose projektuose su Dariumi Milleriu Nojumi, dalyvavusi pop art atlikėjų konkursuose laikinojoje sostinėje. Pirmiausia, į sceną turbūt ir išėjau pagalba tų žmonių, kurie tuo laiku muzikavo stipriai Lietuvoje, tai buvo Darius Milleris Nojus, Andrius Abramavičius, kuris beje sukūrė Alitaus himną. Ir jo kūrybos dainas aš dainavau, su jomis dalyvavau dviejose konkursuose pop art, jaunųjų atlikėjų konkursas toks buvo, ir aišku su nominacijų, nežinau, gerai pasakiau, aišku, tikėjomės kažką, tai ir gavome. Man labai padėjo Artūras Zakalskis, buvo toks choreografas, šokėjas. Tai buvo geras laikas, nes senieji Alytaus muzikantai, jie palaikė dvasę. Labai skatino mane groti, dainuoti. Taigi dalyvaudavau Alytaus muzikinėme gyvenime, akustinėse kalėdose. Grojau ir savo dainas, ir Dariaus, ir Andriaus. Ir labai tą laiką prisimenu kaip šiltą, gerą ir stipriai kūrybišką. Visuomet pasitempusi, besišypsanti, spinduliuojanti, nepaprastai geras emocijas, tarytum netelpanti savo gyvenimo rėmuose, žvelgianti vis aukščiau ir toliau, jautrios sielos moteris į klausimą, kas vis dėlto jai gyvenime yra svarbiausia, atsakė netikėtai paprastai ir aiškiai, be didesnių filosofinių išvedžiojimų. Gyvenimo prasmė. Tai pirmiausia yra šeima ir vaikai. Pati didžiausia prasmė. O po to, kaip moteris, jau aš save realizuoju kūryboje. Tai yra mano pagrindinis dabar darbas salone. Puošiu moteris, aišku ir vyrus. Labai mėgstu, labai myliu savo darbą. Tai mano darbo prasmė yra irgi suteikti žmogui džiaugsmą, jį papuošti. Tai ne tik išorinį suteikti grožį, bet ir vidinę gerą energiją duoti. Maloniai su juo pabendrauti ir būtent tas bendravimas ir grožio suteikimas, tai didelė irgi prasmė mano darbo. Be mylimo darbo, muzikos, kitų širdžiai malonių užsiėmimų, knygų skaitimo, kino filmų žiūrėjimo ar lankymosi sporto klube, Mauro esą užvaldžiusi dar vieną aistrą – originalių sagių kūrimas. Nuo paauglystės esu krapštukė. Visada mėgau kažką tai siuvinėti, kažką tai karpinėti, nerti.
Ir tas matyt išlikė yra ir dabar matyt mano gyvenime toks ramesnis periodas, kai vėl sugrįžtu į tylius ramius vakarus, kai aš juos turiu, aš siuvinėju su malonumu. Tai yra karoliukai, ploni siūliukai, juostelės, odelės, darau sages, matyt ir pasikraunu aš nuo to, taip. Ir ilsiuosi, ir mėgaujuosi, ir vėlgi tai kūryba. Ir kiekvieną sagę darydama žinau, kam aš ją darau. Aš galvoju konkrečiai apie tą žmogų, matyt, aš jau sukuriu kažkokią aurą apie tą daiktą. Aš įdedu savo ir darbą, ir mintis, ir geras emocijas. Ir visada padovanoju, kam tai yra skirta. Pasak pačios Mauros, jos šeima – tai ne tik vyras Ramūnas ir sūnus Andrius, bet ir nesenai visai netikėtai jų naujose namuose atsiradusi mažoji kalytė Nikė. Aha. Mano pirmasis šuo, tai yra Nikė, ir aš ją gavau dovanų, jubiliejaus proga. Buvau be galo nustebinta, suglumusi, bet iš karto gimė didžiulė meilė šitam gyvūnui ir aš labai džiaugiuosi, kad aš ją turiu. Nors draugė su Nikės atsiradimu, Mauros namuose esą rūpesčių gerokai padaugėjo, bet džiaugsmo nepalyginamai daugiau. Matyt, mano gyvenime visada viskas labai laiku. Gal anksčiau, prieš keletą metų, aš dar nežinočiau, ką man daryti, kaip man gyventi. Bet dabar viskas taip susidėlioja savo vietas, man reikia šitos Nikės, man jos reikia, aš ją labai myliu. Aha. Dar viena įdomi detalė. Mano laidos heroja Maura, kaip ir aš, šios laidos vedėja, esame žemaitės. Tik žinoma, Maura iš pačios Žemaitijos širdies, iš Telšių, jeigu aš teisingai kirčiuoju. Ir aš kažkiek moku kalbėti žemaitiškai, bet tikrai ne tiek, kiek Maura. Tai galbūt ir pasiraukokiam žemaitišką. Nu galiam, bet aš tikrai geriau žemaitišką negu tu. Aš tikrai labai mažą šneku, bet tu kaip šneki su savo žemiečiais ir žemaitiais, tai gražu klausyt. Tai gal kad nors ir pasiraukokia mūsų žiūrovams, kad ani išgirstų, jog tu esi tikra žemaitė ir moki rūkuoti žemaitišką. Nu, rūkautės, ką mūk, tą mūku. Ypatinga, ką paskombin mon, sesu, arba mam, tai mes tik tą žemaitišką šnekamės. Į kun pasakoju, ką paskombintų mamą? Vau, viskom pasakoju, ką čia gyvenam, kon dirbam, kaip dirbam, alinksnė gyvenam, aliūdnė. Viskom pasakoju, nu, už tą, ką ir mamai, sėsi pats artimiausia, nu, viskom reik žinuoti, nu, viskas įdomi. Maura jau daugiau nei 10 metų yra televizijos sveikinimų ir pageidavimų koncerto veidas. Pirmiausia, tai man patiko būti scenoje visada. Taip buvo muzikavimas. O po to atsirado galimybė dirbti televizijoje. Aš pradėjau, aišku, nebuvo tobulą. Ta pradžia buvo galbūt sunkoka ir ilgai aš ėjau tobulėjimo keliu. Bet manau, kad dabar aš viską, ką turiu viduje, žmonėm pasakyti, išreikšti savo geruosius, šilčiausius jausmus, apskritai žmonėm, aš tą galiu padaryti ekrane ir labai džiaugiuosi galėdama suteikti džiaugsmą, malonumą, kad žmonės jaučia irgi pačius geriausius tuos linkėjimus. Aš džiaugiuosi, kad mano balsas patinka žmonėm, kad mano kalba, mano parinkti žodžiai. Apskritai, aš tikiuosi patinku kaip vedančioji ir žmonės su malonumu užsako tuos sveikinimus ir tai mane veža. Kiekvienam iš mūsų gyvenime skirta tiek daug, tik turėkime akis tai pamatyti, širdį pamilti ir rankas viską apglėbti. Vieną žiemą, o gal vasarą, vieną rytą, o gal vakarą, išsiskirsim netikėtai, ir šiuo kart visiem laikam, išsiskirsim netikėtai,
ir šiuo kart visiem laikam. Ar ne taip ir susitikom, pamenė juk netikėtai, susitikom ir pasakėm, šiuo kartu visiem laikam. Ar ne taip ir susitikom, pamenė juk netikėtai, susitikom ir pasakėm, šiuo kartu visiem laikam. Vieną žiemą, o gal vasarą, vieną rytą, o gal vakarą. Tiesą sakant, nieko tokio šiam pasaulį neįvyks. Tiesą sakant, nieko tokio šiam pasaulį neįvyks. Ar ne taip ir susitikom, pamenė juk netikėtai, susitikom ir pasakėm, šiuo kartu visiem laikam. Ar ne taip ir susitikom, pamenė juk netikėtai, susitikom ir pasakėm, šiuo kartu visiem laikam. Vieną žiemą, o gal vasarą, vieną rytą, o gal vakarą. Vieną žiemą, o gal vasarą, vieną rytą, o gal vakarą.